Išmesdami į šiukšlių kibirą sužėdėjusią duoną ar sugedusi vaisių, vargu ar susimastome, kad per metus mūsų šalyje susidaro didžiulis kiekis maisto atliekų. Aplinkos apsaugos agentūros duomenimis Lietuvoje 2016 metais jų susidarė net 100575 tonos. Kuo tai kenkia aplinkai ir kodėl taip svarbu yra jas rūšiuoti? Irdamos bedeguonėje aplinkoje maisto atliekos išskiria šiltnamio efektą sukeliančias dujas, taip pat yra švaistomi ištekliai, kurie buvo naudojami tokia kaip energija ar vanduo pagaminti maistui. Atskirai surinkti maisto atliekas įpareigoja ir žiedinės ekonomikos strategija, kurios vienas iš tikslų yra kuo mažiau išmesti atliekų, tai yra, kad tų maisto atliekų iš tikrųjų iš viso nesusidarytų. Toliau taip pat naudoti kuo mažiau pirminių resursų, o susidariusias atliekas panaudoti pakartotinai. ES teisės aktai įpareigoja visas valstybės nares užtikrinti, kad iki 2023 metų gruodžio 31 dienos biologiškai skaidžios atliekos, įskaitant ir maisto atliekas, būtų surenkamos atskirai arba atskiriamos ir perdirbamos jų susidarimo vietoje. ES ekspertų teigimu, atskiras maisto atliekų surinkimas taip pat pagerina, padidina surenkamų ir antrinių žaliavų kiekį, bei pagerina visą atliekų tvarkymo sistemą. Pasak aplinkos ministerijos specialistės, atskirai surinktos maisto atliekos gali būti kompostuojamos arba apdorojamos anaerobiniu būdu. Kompostavimo metu, žinoma, pagaminamas kompostas, kuris yra organinių medžiagų praturtinta trąša ir gali būti naudojamas labai įvairiai. Daržininkystėje, sodininkystėje, želdynų įrengimams, aplinkos tvarkymo darbams, o maisto atliekas apdorojant anaerobiniuose įrenginiuose išskiriamos pagaminamos ir biodujos, iš kurių vėliau gali būti gaminama šiluminė arba elektros energija. Šiuo metu rūšiuoti maisto atliekas yra įpareigoti tik viešbučiai, moteliai, restoranai ir kitos viešojo maitinimo įstaigos, maisto gamybos ir priekybos įmonės. Viena jų – Vilniaus šaltinio pagrindinė mokykla. Mokyklos valgyklos darbuotojos rūšiuoja maisto atliekas. Jos džiaugiasi, kad maisto likučių nėra daug, nes vaikai beveik viską suvalgo. Jau mes nuo senų laikų esame įsipareigoję šitą ir stengiamės šitą vykdyti. Vaikai, ką nesuvalgo, reiškia, yra pas mus kibirai ir dedam tos atlikus, kur vaikai nesuvalgo. Ką mes ruošiam? Bulvės lūpenas, svogūnus, daug yra šitokių dalykų. Tada mes į maišelius ir turim dėžę, kur atskirai dedame. Mokykla yra sudariusi sutartį su firma, kuri kiekvieną dieną paima iš mokyklos sukauptus tvarkingai į specialią tarą sudėtus maisto likučius ir juos specialiuoju būdu perdirba. Nuo kitų metų atskiras maisto atliekų surinkimas jau turės būti įdiegtas didžiuosiuose Lietuvos miestuose, kuriuose yra daugiau nei 50 tūkstančių gyventojų. Tai yra Vilnius, Kaunas, Klaipėda, Šiauliai, Panevėžys, Alytus. Kai kurios savivaldybės, Alytaus regiono savivaldybės jau iš tikrųjų nuo šių metų spalio mėnesio pradėjo surinkinėti maisto atliekas. Įgyvendinant 2014-2020 metų ES finansuojamus projektus, savivaldybėms ir regioninio atliekų tvarkymo centrams buvo suteikta galimybė teikti paraiškas maisto atliekų surinkimo priemonėms įsigyti. Šiuo metu savivaldybės yra pateikę paraiškas įsigyti 15716 biologinių atliekų konteinerių individualioms valdoms ir 2795 aikštelėse pastatytų biologinių maisto ir žaliųjų atliekų konteinerių.